klasė. Kokios knygos jums patinka? Man patinka apie gyvūnus. O man pasakos. O man čia paveikliukai. Aš mėgstu enciklopedijas. O man Kakė Makė. Ir man patinka Kakė Makė. Žiūrėkit, mūsų stebuklingai lentynai knygų, aš tikiu, kad jūs kiekvienas atrasit savo mėgstamiausias knygas. Pabandom? Taip. Gerai. Smiltė ir Lėja, paieškokit. Radau Kakė Makė. Knygą į rankas imu ir pabūt su ja galiu. Tiek stebuklų čia surasiu, visas paslaptį suprasiu. Šaunuolės. Andrija, dabar tu pažiūrėk. Man labai smagu su knyga kartu pabūt, skaitant juoktis ir liūdėti, skaitant džiaugtis ir mylėti. Tikrai teisybė, šaunuolė. Vilniuje, Viktorai, dabar jūs paieškokit. Skaitydami knygas mes galim daug išmokti, daug naujo sužinoti, pažinti, pakeliauti, daug nuotykių patirti. Skaitydami knygas mes augam. Tikra teisybė, skaitydami knygas mes augam. Vaikai, dar vienas klausimas. Sakykit, kas knygose gyvena? Žinios. Raidės. Paveikliukai. Kas dar? Kakė Makė. Taip, knygose gyvena daug herojų. Žinot, ir duosiu paslaptį. Pas mus irgi atvyko vienas herojus. Tiesa, jis ne iš knygos, bet yra labai mielas, labai žaismingas ir myli vaikus. Norit pamatyti? Taip! Puiku, pakvieskim kartu, nes tai katinas Kutulis. Pakviečiam? Taip! Katinas Kutulis! Ui, ui, kutuliukas ateina. Labas, katinėlė, labas, labas. Labą dieną, mėly bibliotekos lankytojai, jaunieji skaitytojai, bibliotekos svečiai. Katinas Kutulis atvyko iš Anykščių bibliotekos, nes išgirdo, kad jūsų bibliotekoje vaikai labai mėgsta skaityti knygas, jas labai myli, pažįsta knygų personažus. Ką tik išgirdome, kad vaikų vienas iš mėgstamiausių personažų yra kas? Kakė? Makė! Be abejo, jūs dar pažįstate ir ką? Ragana? Lėlė. Ir kokia dar ragana? Ragana Bela. Taip, yra ragana. Raganaitė Bela pažįstate. Viskas šaunu, vadinasi, vaikai, jūs skaitote knygas. O kad jūs man galėtumėt pasakyti, kokios gražiausios metų šventės artėja? Kalėdos. Kalėdos. O iki kalėdų, kaip kūčios. Taip, prieš kalėdos būna kūčios. Ade. O tas susikaupimo, ramybės laikotarpis, kada galima Adventas. Daryti... Na va, tiesiog aš nespėjau pasakyti, jūs visą kokį tęsį žinote. O dabar jūs gal vaikai man galėtumėt pasakyti, o kogi mūsų katinas pusės Kutulis tikisi iš vaikų, kokius vaikai gerus darbus per adventą gali padaryti. Padėti. Pavyzdžiui, kiekvienam padovanos katino arbatos, kad būtų vakarai smagiau skaityti knygą kartu su Pūkiu Kutuliu. Prašau. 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 Ir tau. Ačiū. Ir tau. O visiems bibliotekos lankytojams paprašysime bibliotekininkės Gražinutės po renginio, kad padalintų visiems kalendoriukus. Na ir be abejo dar Pūkio katino. Tau, kad tu lėtum. Tai